Nieko nėra mintis, kalbant apie kovą dėl medalių. O šiaip lemia taškus, lemia FIBA reitingą ir su komanda šnekėjom, kad turim pabaigti reikalą iki galo. Negalim rinktis, kada žaisti, kada nežaisti ir turim gerbti visų pirma savo komandą. Turim gerbti tos spalvas, už kurią žaidžiam ir padaryti darbą iki galo. Šiaip bendra prasme buvo smagu gana, kad kokią savaitę turbūt Lietuva gyveno tokiu geru laukimu, tų pergalių ir buvo smagu turėti tą jausmą. Tai taip, kad to turim neužmiršti ir toliau tęsti savo darbą. Yra toks principo reikalas laimėti prieš slovėnus, kai pernai ir užpernai nepavyko? Yra. Jie tokia gana neperankimų komanda, su daug pick and roll, su daug su tritaškius metančiais aukšto ūgiais. Bet be abejo, revanšuotis norim. Kaip galvojate, ar daug žais Dončičius, ar žais apskritai? Nežinau, mes tikimės, kiek ir vakar spaudoje buvo, kad jie žais, nes prisirenka daug žiūrovų. O kaip jūs patys, ar taupysit žaidėjas kažkiek, ar žaisit pilnu pajėgumu? Ne, mes žaisim dėl pergalės, žaisim pilnu pajėgumu ir atvažiavom čempionatą ir užsibaigsim. Vakar stebėjote Slovenijos rungtynės gyvai, kaip jums kaip treneriui atrodė Luka Dončičiaus emocijos, tas galbūt šiek tiek galvos pametimas lemiamas rungtynėse? Stebėjau negyvai, visas štabas žiūrėjau gyvai, aš stebėjau iš namų. Na, žinot, kai laimi, tai gerai, kai pralaimi, tada per daug nuėjo emocijas. Šiaip komanda labai daug didelį dėmesį kreipė ir teisėjavimą ir tą manau, kad tai jiems nemažai pamaišė. Skiriasi tos dėl rungtynių su Serbija, liko tos pačios ir peržiūrėjusi vaizdo įrašą? Tos pačios blogos rungtynės tiek puolime, tiek gynyboj. Pradedant energiją, baigiant fiziškumu ir sprendimais tiek žaidėjų, tiek trenerių, taip kad blogos rungtynės ir gaila, kad po tokių rungtynių neturim šansų pasitaisyti. Ką manat apie amerikiečių replikas, kad lietuvius nubūtė krepšinio dėvai, neva tai dėl kepurėlių nešiojimo ir liežuvio rodom? Tai nemanau, kad turėčiau komentuoti amerikonų replikas. Ar jūs galvoje yra tas mintis, kas būtų, jeigu būtų? Yra, na, vis tiek užaugo. Buvo kažkaip pasitikėjimas, augo Juodkalnyje, po to Graikija, po to Amerikos rinktinė, na, tai tos viltis, kaip sakant, lūkesčiai augo, nors prieš čempionatą mūsų kaip niekas tų nekabino medalių, vienu metu jau pradėjo sakyti, kad mes jau favoritai prieš Serbiją, taip kad tokios dviejopos nuomonės buvo, bet be abejo, mūsų tas pasitikėjimas augo ir labai gaila, kad tų ketvirtinių rungtynių, kaip ir visos jaunimo rinktinės, dėja ir vyrų rinktinė nesužaidė. Tai jau turbūt ir psichologinės problemos. Reikės Lietuvos krepšiniui daugiau psichologų, daugiau kitesnių charakterių, kad praeit šitą etapą. Mindaugas Kuzminskas ką tik išskyrė, kad būtent JAF mato kaip pagrindinę favoritą laimėti titulą. Sutinkat su šią nuomonę? Labai permaininga, labai jauna rinktinė, taip kad manau, kad nesiryščiau spėti. Dabar visos keturios komandos ir Kanada gerai atrodo, ir vokiečiai, nors prie tokio savo lyderio pataikymo laimėjo vakar. Ir tie patys serbai su mumis sužaidė labai geras rungtynės, taip kad nesiryščiau lažintis iš didelės pinigų sumos. Va, turi tvirtą nuomonę dėl naudingiausio žaidėjo, kam būtų galima įteikti prizą? Čempionato? Na, man kol kas imponuoja Kanados Shea Gilchrist Alexander. Kalbant apie psichologinę pusę, sakėt, kad ta savaitė buvo įspūdinga, ne? Pakilimas emocinis, tada tauta susivienijo ir tada tas staigus nuosmukis. Kaip komanda priėmė tokį psichologinį smūgį, kaip atrodo ta būsena vidai po tokio staigaus nuotaikio? Vakar buvo blogai, šiandien jau geriau. Kažkiek viena kita šypsena atsirado, na, žinot, į žemę nesulysi, turi tai išgyvent. Ir mūsų toks darbas yra išgyventos tos up and down'us, taip vadinamos, galų galia krepšinis visada yra pergalė pralaimėjimas. Galbūt po čempionato prasidantį sezoną psichologinė prasme kaip tik išeisi naudą? Pernai tai išėjo naudą, grįžom staigiai, kibom į darbus, pasikeitė rutina, pasikeitė mintis. Sakėt, nesutaupysit, o dėl Eimanto Bendžiaus tokia situacija? Eimantas Bendžius nežais. Ir greičiausiai čempionatas jau baigėsi, tai žaisė 11 žaidėjų.
Gal galit specifikuoti, kas ten per traumą kulnas? Ne, čia gal labiau mūsų daktarai pasakys gal. Jo, bet mes nusprendėm, kad jis nežais. Dar apie slovenus kalbant, į tautosaką įėjo Sedekerskio gynybą prieš Dončičių, nors niekada to nesame matę, gal šiandien pamatysim pagaliau. Bus, nebūtinai Tadas tą vaidmenį dalinsis, bet tikrai bus situacijų, kai jisai bus. Apskritai slovenų skiriasi žaidimas nuo praėjusių metų, kai Muričiaus nebeliuko, Čančaro nebeliuko? Kalbėjau ir su jų treneriu, kuris yra geras mano kolega, ir kažkiek jie prarado fiziškumo, kažkiek prarado universalumo. Man atrodo, kad jie yra silpnesnė komanda negu pernai. Ir jums turbūt.